Sveiki! Man malonu kiekvienų metų pabaigoje pasidalinti įspūdžiais apie praėjusius metus ir apibendrinti mano kaip europarlamentaro darbus. Šie metai buvo išskirtiniai iniciatyvomis tarptautinėje erdvėje. Pavyko prisidėti prie Lietuvos vardo garsinimo inovacijų srityje, ypatingai blockchain ir finansinių technologijų. Pavyko pakviesti Lietuvą naujų kompanijų, tarptautinių ekspertų. Man labai svarbu buvo priminti Lietuvos okupacinę istoriją tarptautinės televizijos, CNN 100-milijoninį auditoriją. Šiais metais Europos parlamente pavyko surengti mano didžiausią iki šiol vykusį renginį ir Lietuvos technologijų aplinką pristatyti bendrame renginyje su pasaulio lyderių ambasadomis – Amerikos, Australijos, Japonijos, Kanados. Europos parlamentaro veikla neapsiriboja posėdžiais. Man svarbu nuolat bendrauti su žmonėm, verslo viešojo sektoriaus atstovais ir teikti idėjas, susitikti su jaunimu, su seniorais, su užsienio ekspertais, tęsti filantropinę veiklą. Daugiau mano metų veiklos pavyzdžių šiame video. Dėkui, kad žiūrite, vertinate, lauksiu jūsų atsiliepimų ir patarimų. Šiais metais Europos parlamente pavyko surengti itin svarbų renginį. Didžiausia tarp žemyninę blockchain tendencijų konferenciją, kurią organizavau su blockchain centru Vilniaus ir net 5 tarptautinėmis diplomatinės atstovybėmis – Lietuvos, Japonijos, Australijos, Kanados ir Amerikos. Konferencijoje dalyvavo Europos komisijos, Europos centrinio banko atstovai, taip pat 400 dalyvių, tarp kurių buvo investuotojų, startuolių, verslininkų, akademikų iš Europos, Šiaurės Amerikos, Australijos ir Azijos. Pozityviai čia daug kartų buvo minima Lietuva kaip viena daugiausiai pažengusių valstybių finansinių technologijų ir konkrečiai blockchain technologijų vystyme. Very important to educate politicians that blockchain technology or DLT does differ significantly from cryptocurrencies or bitcoins or ethereums, and then ethereum does differ a lot from bitcoin too, as it was a main means of funding a lot of great projects that Europeans got that this money could have never come to them before. So there's a lot of great innovation where people have been contributing from all over the world, and when these technologies are decentralized, we will not have much say, unfortunately, and this is something we also have to live with. Because once it's decentralized, it runs on its own merit. And we should be investing and educating ourselves to start with, our children and our great countries of Europe to lead the world forward with very liberal legislation, very open arms to create well-paid jobs for everybody that we all need. Kodėl jau 4 metus iš eilės organizuoju didžiausią modernių technologijų ir verslumo renginį Switch? Visų pirma, dėl jaunimo. Noriu, kad jaunimas gilintųsi į technologijų sritį ir rinktųsi perspektyviausios profesijas. Kurtų savo verslus greičiausiai tobulėjančioje skaitmeninėje ekonomikoje. Antra, Europos parlamente užmėgsti ryšiai man padeda į Lietuvą pritraukti ir mūsų inovacijas visų grožių pristatyti Europos komisijos aukštiem pareigūnams. Tarptautinėms technologijų kompanijoms. Noriu, kad Lietuva būtų matoma kaip super talentų šalis. Pasiruošusi nuolatiniam šuoliui ir mums tai pavyko. Metų pradžioje Vilniuje atidarėme pirmą blockchain centrą Europoje, kuris sujungia partnerius centrus Melbourne ir Šanchajoje. Lietuvą pristačiau pasauliui kaip tarptautinius vartus į Europos Sąjungos vieningą rinką technologijų srityje. Sulaukėme Lietuvoje kompanijų iš Azijos, Amerikos, Australijos ir viso pasaulio. Ir po metų pastangų Lietuva tampa esminė žaidėja, kuriant blockchain ateitį Europoje. Centras pakviestas tapti tarptautinės blockchain asociacijos steigėjų. Kartu su tokiais gigantais kaip IOTA, Airbus, Philips, SAP. Tai bus puikiai galimybė mūsų startuoliams būti išgirstiems tarptautinėje erdvėje. Palaikydamas Lietuvos piliečių iniciatyvą, pakviečiau kolegas Europos parlamento narius atviru laišku,
kreiptis į Amazon vadovą ir pareikalauti stabdyti prekybą prekiamis su sovietinė simbolika. Man pavyko. Kreipimasi pasirašė kolegos net iš 13 šalių. Lenkijos, Niderlandų, Vokietijos, Kroatijos, Latvijos, Jungtinės karalystės, Slovakijos, Estijos, Suomijos ir kitų. Man kaip ir milijonams europiečių, kūjis ir pjautuvas pirmiausia asocijuojasi su krūvinu režimu, kurio agresija palietė beveik kiekvieną šeimą mūsų daugelį kitų šalių. Tos agresijos pasiekmes iki šiol labai skaudžiai jaučiame. Negalime leisti, kad laisvų žmonių bendruomenėje, kokia yra Europos Sąjunga, būtų garbinami simboliai milijonams reiškiantis okupaciją, kančia, žudynės. Šią poziciją pristačiau milijonams CNN žiūrovų. Šiais metais, kaip jau 10 metų iš eilės, tęsiu filantropinę veiklą. Nuo pat įkūrimo mano vardo fondo prioritetas buvo ir lieka ne vienkartinė pagalba, bet ilgalaikė parama, kurianti vertę. Per mano vardo paramos fondą daugiausiai remiu į technologinio švietimo projektų iniciatyvų remimą. Tai ir Switch, Vilniaus universiteto fondai, ir kompiuteriukų iniciatyva. Mikrobitų kompiuteriukus dovanojame Kauno rajono penktokams. Beje, šiais metais šis projektas pripažintas pasaulyje. Sveikinu!